O labai įvairiai, žinokite. Jau varnos sudėjo. Nes aš kiek suprantu, seniau ta kiaušinių šventė būdavo tada, kai atsirasdavo tų jau laukinių kiaušinių. Tai kada pirmi kiaušiniai būna pridėti? Nu vis tiek pagrindinis, žinokit, dėjimas, tai balandžio pirmoj pusėj prasideda. Aha. Jo. Ne, tai jie iš sausio vidurį. Nu, tai va. Jie sausio. Sausio vidurį, bet pagrindinis, žinok, tai va, aš įsivaizduoju, va, šitos mūsų šventės ir tų margučių kilmė yra tokia, kad taip, vat, taip. Tie laukiniai, kaip sakyt, laukinių paukščių kiaušiniai būdavo margi, gražūs ir žmonės tiesiog jau pavasaris ateidavo tų kiaušinių, kai jau pradėdavo rasti ir jau turėdavo, galėdavo jų pavalgyti. Tai ir būdavo toji šventė pavasario. O kai jau, kaip sakyti, gyjome vištų, vis norėdavom tą prisiminti, kad valgydavom tos margus kiaušinius. Aš galvoju, dėl to mes jos turbūt ir dažome. Bet žinokit, kaime ir dabar taip sakiau rastis kiaušinių.